nes tas atsidaro širdis ir žinios eina į širdį. Jūs vakar paskaitoj nebuvot? Jūs pirmą kartą. Ne, viską iš naujo. Viską iš naujo mes kaskart priimam. Tai, aišku, visumą jūs, jeigu norėsite, galėsite paskaitas peržiūrėti. Jos visos yra YouTube ir Facebook'e. Facebook'e gal daugiau. YouTube'e dar nekėlėm turbūt. Mes kiekvieną dieną čia turėjom po dvi paskaitas ir jas tiesiog transliavom ir jos dabar randasi Facebook'e. Visos temos šitame knygų mugėje buvo apie šeimą ir apie vaikus. Šiandien mūsų tema būtų kaip tėvystės džiaugsmai ir pamokos. Taip atrodo vadinasi tema, ar ne? Tai pabandykim įsigilinti tą temą ir suprasti, kas yra tėvystės džiaugsmai ir kokios pamokos, ką žmogus gauna. Šiandien vadinasi tema kaip ir duoda atsakymą, kad jeigu mes turime vaikų, kažkas už tai ateina, užmokestis. Taigi išnagrinėkime, ką sako Vedos, kokius džiaugsmus patiria tėvai ir kokias pamokas išmoksta. Tai koks džiaugsmas? Džiaugsmas būna neišmanime, džiaugsmas būna istorija, džiaugsmas būna dorybė ir būna transcendentinis džiaugsmas. Pirmiausiai Vedos sako, kad tėvai gautų laimės arba tikras kelias būtų, kuriuo eitų vėliau vaikai ir jie patys eina, tai vaikus pirmiausia reikia susilaukti santukoje. Nereikėtų taip gyventi, kad vaikai būtų atsitiktinukai. Ta prasme, netyčiukai, taip sakykime, gimė. Tai pirmas toks atsakymas būtų. Reikia susitokus tik tada planuoti vaikų. Aišku, labai svarbu, kokią intenciją mes planuojam, dėl ko jie mums reikalingi. Ar mes tai galim suprasti, suvokti. Apie prieš porą dienų čia dar moteris. Aš taip kažko bandžiau paklausti, čia mūsų klausytojų, sakau, dėl ko jums vaikai reikalingi. Viena moteris užėjo, sako, giminiai pratesti. Čia gyvūno sąmonė, jeigu giminiai tik pratesti, tai kiek jau mes tų giminių atsimenam? Mums tų giminių užtektų. Yra ir broliai, seseris, ir ten, žinau, pusbroliai, seneliai, ar mes jau taip daug bendraujam? Dažniausiai labai, labai siaurai. Net šeimų dažnai nesusitariam. Gyvūnai pratesia giminę, mes ne gyvūnai. Mūsų intencija, dėl ko susilaukiam vaikų, turėtų būti gilesnė, prasmingesnė. Tai va, kaip tėvai planuoja, kaip jie ruošiasi vaikų atėjimu į šitą pasaulį, taip ir priklausys, ką jie išmoks patys iš to, kad vaikai bus ir kiek džiaugsmo turės iš tų vaikų. Arba turės liūdesio, arba iš vis turės skausmo tik tai. Tai reikia, kad vaikai ateitų ir kad mes turėtumėm džiaugsmo jiems ruoštis. Vaikai nėra kažkoks, sakykime, daiktas arba kažkokia tėvo nuosavybė ar mamos nuosavybė. Vaikai ateina į šitą pasaulį, kaip ir mes, atlikti savo programos. Kokios programos? Išmokti mylėti. Mes ateinam į šitą pasaulį vienu tikslu. Išmokti ir užmėgsti santykius su Dievu. Ir jam tarnauti. Tačiau praktiškai žmonės šito nežino, jie galvoja, kad vaikus reikia susilaukti tam, kad teiktų džiaugsmą. Bet teiktų džiaugsmą, tai tas pats kaip iš kažko atimti kažką. Atimtume ir žmogus kažko netektų, ar bus patenkintas. Taigi ir mes, jeigu iš vaikų reikalauja meilės, jie nuo mūsų bėga. Visi bėga. Jeigu reikalauja kažką ką duoti, traukiasi. Todėl reikia suprasti, kad vaikai ateina tam, kad mes patys mokytume jas duoti. Tai jeigu mes su tokia intencija planuotumėm, kad mano užduotis, mano žmonos, reiškia pasikviesti tą pasaulį, klajuojančią kažkur sielą ir duoti jai meilės, tenai automatiškai pati ta siela, tapusi žmogumui, irgi duos kažką meilės ir laimingai sugrįžti duosnį pasaulį. Tokia intencija turėtų būti. Aš norėčiau kažką išgelbėti, kažkam padėti. Gi malonus jausmas, kai kažkam padedi. Mes iš vis Vedo sako, kad gali būti laimingas tik vienu atveju, kai kažkam kažką duodi. Jeigu kažką imi, niekada nebūsi patenkintas. Galiausiai, jeigu daug imi, iš vis lieki vienas. Tu tampi egoistas, niekas su tavimi nenori bendrauti, tu tampi nepatrauklus. Tai patraukliausias žmogus tas, kuris duoda. Tai va taip reiktų susiplanuoti su tokia intencija. Pradėti vaikus, tada vaikai ateis su džiaugsmu. Ateis labai tyra siela, kuri taps ar mergaitė, berniuku ir gyvens mūsų šeimoje. Tai jeigu mes planuojame vaikus, ruošiamės, Vedos konkrečiai ir Veda duoda nurodymus, kaip juos planuoti. Planuoti, kad
tie vaikai išeitų, grįžtų į dvasinį pasaulį, reiškia, kad čia nepasiliktų, kad jie būtų labai geri, kad irgi padėtų kitiems žmonėms. Nusimatome laiką, kada mes turėtumėm pradėti, reiškia, lytinis aktas, tai kaip sudinti gėlę, medikai, tokia turėtų būti intencija. Tai labai, labai yra reikšminga. Reiškia, mes žinome, kada sudinti ten javus ar kažkokią medelį yra tam tikras laikas. Tačiau, kai vaikus planuojame, dažnai nesusigaudami. Veda konkrečiai nurodo, po kiek dienų po ciklo, reiškia, moteris gali pastoti, kad jinai turi įsivalyti fizinį kūną, ta prasme, nesirgti jokia liga. Vyras irgi turi sutvarkyti visas savo ligas fizinės. Abu tėvai turi sutvarkyti savo psichiką, kad vaikas būtų ramus. Vaiką galima pradėti nuo 21 valandos iki 24 valandos, nes tuo laikotarpiu yra, kaip sakant, ramybė ir dar nėra demono toks pasaulis, nes nuo 12 atėna dvasios kaip ir paleidžiamos. Tai va tuo laiku, kai visur nurimsta, kai nebūtų audros, pasirinkti, kad nebūtų saulės ramenulio užtemimas, kad abu tėvai būtų labai ramus. Jeigu norime švento vaiko, kad ateitų į šeimą, iš vis reikia, reiškia, pasimelsti. Pasimelsti, sakoma, bakti jogą, tai 8 valandas praktiškai prieš vaiko pradėjimą, tą dieną turi melstis. Tas pritrauks, koks būsi, tą pritrauks. Jeigu naisi kažkur į restoraną prisigersi, tai vaikas irgi gali atėti pamišęs dar kažkokiam lygom. Tai va taip, vyras su žmona prieš metus laiko maždaug pradeda planuoti, ko norėtų berniuko mergaitės, į ką, pagal charakterio savybės, į ką turėtų būti panašus tas vaikas. Ne geriausiai nei senelė, nei močiutė, o į šventą asmenybę. Jeigu į senelę močiutė, tai ten tokie pat žmonės ir jie turės irgi charakterio trūkumų. Kažkur buvo laimė, nelaimė. Tai va prieš vaikus planuojant reikia nusižiūrėti kažkokį šventąjį. Vardą, kai renkame, irgi reikia. Sėsti, prašom, čia apie vaikus mes kalbam, kiek teikia vaikai džiaugsmo mūsų šeimoje. Kokios pamokos reikia išmokti, kai ateina vaikai. Kas taip prabūtų, jūs turėtumėt visus pakviesti žmonės, kai tie žmonės eina, kad jie ateitų atsiesti, apie vaikus kalbam. Va, pakvieskit. Nes jūs tik dar neplanuojate šeimos, jums nereikia dabar. Kai jau planuosit, asmeniškai papasakosiu. Sudinkit, čia apie vaikus kalbame. Va, nebijokit. Va, pasudinkit. Atsieskit. Aš skaitau duo paskaitą, kiek vaikai teikia džiaugsmą ir kokias pamokas turi išmokti tėvai. Tai viskas priklauso nuo vaikų planavimo. Su kokiu tikslu mes planuojame vaikus. Dažniausiai jauni kaimonės, kai susitokia, sako, nu, visi turi, mums reikia. Čia tas pats kaip katę ir šunį įsitaisyti. Čia nemados reikalas vaikas, tai ateisi mūsų šeimo asmenybė. O kad asmenybę pakviesti, turi pats asmenybę tapti. Kiti sako, tėvai liepia. Nu, ką tėvai, tėvai negyvens su tuo vaiku. Atminkite, kad vaikas priklauso jums, ne seneliams. Senelė jau užaugino jus ir seneliai nori tenkintis. Senelė reiškia, leis, jie nerodys pavyzdžio. Jie laisvai leis, jie neturės režimo atsipalaidavę, jie jau savo vaikus užaugino ir seneliai tenkintis ir vaikai mažai išleps. Jie norės ten pinigėlių, televizorių žiūrės, kompiuterio žais, valgys kažką. Tėveliai jos džiaugsis iš jų. Seneliai tai yra. Ir neišauklės tų vaikų. Tėvai patys pagal savo pavyzdį turi tuos vaikus auklėti. Ką reiškia pagal pavyzdį? Pirmiausia, nesipykti, niekada nesiginčia tarpusavyje. Niekada. Visada atsisėsti ir susitarti. Tai va, reikia prieš metus, sako, jūs vedam mediciną seniausia, o ir vada yra mokslas apie gyvenimą. Jeigu norim šventų vaikų, sveikų vaikų, psichiškai, fiziškai, reikia prieš metus laiko susilaikyti nuo lytinio santykio. Jeigu negalim lytinio santykio metus, tai bent pusę metų, bent 3 mėnesius, mes rūkyti, mes alkoholį vartoti. Nes tokius pritrauksime vaikus, kurie turės tas savybės ir mes patys kankinsimės. Tai va, tėvai patys apsivalo. Atlieka intoksikaciją organizmo 2 savaitės prieš vaikutį susilaukiant. Būna specialios, reiškia, arbatos, kūno savimasažas. Melžiasi tą dieną, nedirba, nes pavargsti, būsi nervuotas tą vakarą, kai jau susiruošė. Vaikus reikia pradėti vakare maždaug nuo 21 valandos iki 12, iki 24. Kai visur nurimsta, turi būti namuose šventė, tai pats padidžiausia šventė. Sakom, kad tai auka, kai, nu, kaip mišios, kaip jėgė, kaip auka pati sakykime, nu, švenčiausias sakramentas, galima sakyti, kai tėvai mylis, jeigu dėl vaiko. Reikia vaiko norėti susilaukti tam, kad jis išeitų, sugrįžtų pas Dievą. Ne dėl to, kad visi turi, ne dėl to, kad seneliai sakė, ne dėl to, kad senatvė prižiūrėtų motyvas, ne dėl to, kad atsitiktinai gimė,
Bet su to motyvu, kad vaikas būtų laimingas, kad jis išmoktų gyventi ir grįžtų į dvasinį pasaulį. Toks motyvas turi būti. Tai jeigu su tokia intencija mes pasikviečiam, kas atsitiks? Jeigu tarpusavyje nesipyksta, vienas kitą išklausome, eina tėveliai pasivaikščioti kiekvieną vakarą, skaito kažkokią šventraščius, tai reiškia šventą raštą, skaito bent dorą literatūrą, tada jų psichika reiškia irgi rami, ateis ramus vaikas. Jeigu net tuo laiku mes santykiaujame, kaip pavyzdys, leidžiantį saulį, gali ateiti vaikai su psichiniam negalėm. Ir paskui mes kankinsimės, nes tuo metu leidžiant saulį veikia visokios dvasios būtybės. Tai va taip reikia nusiteikti. Jeigu naktį, gali iš viso vaiduoklį ateiti. Naktis. Pats neramiausias laikas, kai baugu, kai tamsu. Viena netinka, diena reikia dirbti, gali ateiti tingus vaikas. Va kaip mes susiruošim, čia kaip prekia. Va tai turi knygų mūkė, matot, kiek yra knygų, kiek yra paviljonų, jūs vienat renkatės. Renkatės, kur įdomiausiai, kur geriausiai. Knyga tai kaip vaikas. Ką nusipirkai, tą turi, ten parašyta kažkas. Tai vaikas nėra iš nulio. Jūs patys turbūt kilę iš šeimų, vienas ar du broliai ir seserys buvo. Gal turite jau vaikučių, gal užaugot. Matėt, vaikai būna skirtingi. Visiškai. Kodėl skirtingi? Todėl, kad jie jau anksčiau gyveno. Nėra iš nulio taip, kad vaiką pasiėmė, jis būtų nulis. Ne? Yra karma, yra reinkarnacija. Žiūrėjau, mes daug, daug kartų gyvename. Visada mes sugrįžtame į tą žemę ir gyvename čia tiek, kiek mes išmokstame mylėti. Tai pagrindinis tėvų tikslas – išmokyti vaikus mylėti. Ką reiškia mylėti? Mylėti tai reiškia, kad jie išmoktų daryti kažkam tai gerą, nesamonaudžiškai gyventų. Jeigu tokia tai intencija pas mus yra, tai mes neturėsime problemų su vaikais. Tai va, jeigu mes pasiruošėm, jeigu meldėmės, jeigu gavom palaiminimus, reikia kažkas, ką palaimintų, palinkėtų mums laimės, galima nuvažiuoti į šventą vietą kažkur, kažkas asmenybės palaimintų. Tada pas mus ateis toks vaikas, kuris visą gyvenimą teiks džiaugsmą. Jeigu ateina vaikai iš aukštesnių planetinių sistemų, siela gimsta pas mus, tai jinai gyvena tokiu principu. Man gerai, kai jums gerai. Siklausykite žodžius, man gerai, kai jums gerai. Yra tokių žmonių, sutinkate, ne? Kuri daro gerą, sako, man gerai, kaip tau gerai. Jeigu mes pritraukiam vaiką į žemės tipo planetų, vaikas su tokia nuostata gyvens. Man gerai, kai man gerai. Man gerai, kai man gerai. Reiškia, jis jau yra savanaudiškas motyvas. Į savęs žiūrės pirmas. Pirmas pavalgyti, pirmas savo nusipirkti. Pirmas, jis nedalinsis, labai sunku bus išmokyti. Gal jis duos dar žmonai arba žmona vyrui. Nu, gal duos dar vaikams, nu, gal dar tėvams. Bet sąmonė apart šeimos neįsiplečia. O žmogus turi turėtų suprasti, gyvendamas, kad čia visi yra vieno dievo vaikai, kad čia broliai seseriai šalia sėdi. Tai va taip turėtų realizuoti. Jeigu mes laukdamėsi vaikų vartojame alkoholį per lytinius santykius, prieš lytinius santykius, alkoholis, narkotikai, ne ta vieta, smurtas, išprivartauja, žiūrim pornografinius filmus, galim pasišaukti vaiką iš demoniškų planetinių sistemų. Atės vaikas, kuris sakys, man gerai, kai jums blogai. Man gerai, kai jums blogai. Ateina tokie vaikai ir atsiranda manijakai, atsiranda kažkokie reiškia, valstybių vadovai, kurie naikina tautas, naikina žmonės, sukelia karus, dar kur nors jie jaučia pasitenkinę, demonai. Reiškia, jis gyvena dėl savęs, nori kitus sunaikinti, eksploatuoja kitus. Ir turėsime prakeiksmus, kaip sakant, toks vaikas sakys, kas jo tėvai, kas tokį žmogų paleido į tą pasaulį. Tai va taip reikėtų pasikviesti vaikus. Žiūrėk, kol mamos ryšiuose yra vaikas, tai tas vaikas, ką mama mato, ką girdi, ką kalba, ką valgo, ką osto, ką liečia, kur eina ir ką galvoja, jis viską tą patį jaučia. Nėra vaikas ten siela reiškia viduje pas mamą, kad jinai ten nieko nesuprastų, nejaustų. Nuo pirmos akimirkos pradeda jausti vaikas. Tai ten koduojasi pas jį. Arba jis baimėje gyvens, arba mama parūkys, pagers, kažkas suvalgys tokio, jis jaučia skausmus. Kaip mes valgome, mums irgi kartais pilvas skauda, dar kur nors jau kūdikiui skauda ir ten kažkas tai. Tai man labai rūpestingai reikia atsirinkti maistą, su ko bendraujam, kaip laikomės dienos režimo, koks darbas, ar aš nervuotas, ar dar kur nors, koks aš esu. Tai reikia labai susitvarkyti pirmiausia savo santykius su vyru. Neturi būti jokių ginčių, turi būti vyras, turi globoti. Kai moteris pastoja, vyras jau turi
kaip žmoną globoti ir savo būsimą kūdikį globoti. Ką reiškia globoti? Išklausyti, suprasti, kad jinai ne viena yra. Kad jinai keičia pas ją skonį, matymas, jautrumas. Jinai pati nežino, kodėl jinai tokia. Kodėl nori sūriai valgyti. Kartais gal kalkio kokio valgyti, visko, kreidos valgyti, prisimasto, gurkų valgyti, dar kažko valgyti. Todėl, kad ten yra kita gyva būtybė, jinai per žmamą pareiškia savo norus. Ir moteris gali nesuprasti, kodėl jie čia taip darosi. Vyras turi suprasti, jeigu žmona nesupranta, kad ten yra du žmonės. Ir per mamą, vatinai, kalba kūdikis. Tai pirmiausia, iš vyro turi globą. Šeima gali kiekvieną dieną eiti pasivaikščioti vakare, kartu susėsti valgyti. Gali vyras glostyti jau būsimą savo vaiką, kalbėtis su jo, mama gali kalbėtis. Vaikui bus ramu. Čia kaip į svečius kažką pasikviestumėm, kiek mes užsiėmam. Jeigu tai na svečias, rodo įdėmėsi, kalbėsim. Svečias nurimsta, pavaišinė, paklausi, kaip pasigyventi. Gyvenasi, parodai, kur yra tualetas. Šitai leidi rankas nusiplauda, svečiui ramu. Jis neskuba, nesakai, kad čia neturiu laiko. Tai va, taip su savo vaiku reikia užsiimti. Priklauso, kokią muziką klausome, tokios vibracijos, taip vaikas ten nurims arba nenurims. Kokią trankę tenais, neišmanė kokią metalo, aistros muziką, ar ramę, relaksacinę, dvasinę, dar kažką taip. Priklauso, mes meldžiamės. Jeigu krikščionis, kartuokite, tėve mūsų, sveika Marija, kiekvieną dieną vaikas bus dvasingas, jis jau gaustas vibracijas. Vaikas kaip už sienos čia sėdinti žmonės, jis viską girdės. Va, viską, jeigu čia nebūtų tiek triukšmo, jis viską girdė, tai vaikas irgi viską išjaučia. Tai va, taip reikia gyventi. Eiti laiku miegoti, anksti keltis. Jeigu norim, kad vaikas nebūtų tinginys, mama neturi dienom gulėti, tenai, žinot, valiotis, miegoti kažkiek. Vaikas įgaus tingumą ir paskui bus problemos. Reiškia, mes sakysim, kodėl tu va, neini kažką darai. Tiesiog mama taip gyveno. Negelt balsu, nes vaikas bus isterijoj, irgi bijos. Kodėl kartais moteris persileidžia arba vaikas gimsta anksčiau laiko? Todėl, kad ten baugu. Pas mamą stresas ir vaikų ten baugu, jis jaučia, kad mamai neramu. Arba anksčiau laiko jis bėga iš mamos, reiškia, jam ten neramu tam kambarį būti. Tai labai labai turi būti mama rami. Ir va, tai vyras turi sukurti tokią aplinką, kad kūdikiui būtų ramu. Kaip kūdikis ateina į pasaulį, vėl priklauso, kokie aplinkoje mes jį susilauksime, kaip nusiteiksime, kaip mes susikursime aplinką, kurį parvešime. Va, kūdikis iš to pasaulio ateis į tą pasaulį, kuris yra labai sudėtingas. Jūs jau daug metų kiekvienas nugyvenote, matau, čia nėra taip paprasta gyventi, kaip mes įsivaizdavom. Daugelis turbūt suprato, kad pasiekti laimę labai sunku. Ne taip kartais gal net planavom tą gyvenimą, net tą specialybę galvojame. Ne tas vyras, ne dar kažkas, gyvenimas taip sudėlioja, kad kartais nėra kur nedingti, tiesiog turi gyventi. Tai kai kūdikis ateina į pasaulį, reikia ruoštis jo atėjimui. Nes kaip mes jį pasitiksim, kaip lauksime, taip jis ir ateis. Reikia parinkti vardą irgi šventos asmenybės, kur žinotumėm, kad ten šventa asmenybė. Kokią šventos asmenybės parinksime vardą, tas vaikas gali perimti charakterį. Charakterį, tai labai svarbu. Mes jaučiam, kad kiekvienas žmogus turi charakterį. Kas yra charakteris? Tai savybės. Jeigu mama gailestinga, nuoširdi, paprasta, švelni, rūpestinga, atsakinga, nulanki, klausni, toks ateis vaikas. Jeigu tėvas irgi atsakingas, koks dar jisai yra pareigingas, nuoširdus, teisingas, drąsus, ateis toks vaikas. Vaikai, sakoma, pagal karmą yra tėtės, tėvo ir mamos uždarbis. Kai tėvai paskui, vaikas kažkoks yra, jie keikia, sako, iš kur toks vaikas? Čia uždarbis. Jie taip gyveno, nepasirašė, jie nupirko kažką, va, ko nereikėjo. Ir paskui sunku pakeisti. Labai sunku pakeisti. Reiškia, jie nedirbo, tėvas ir mama nesiruošė, kad atėtų toks vaikas. Kokie džiaugsmai? Kokius džiaugsmus atneša vaikas? Ogi viską. Vaikas ką pirmiausiai išmoko tėvus? Nulankumo, švelnumo, atsakingumo, visiškai besąlyginės meilės. Žiūrėkit, vaikas, kai gimsta, jis nepaprašo, tėvai neprašo, kad tu man užmokėk. Tiesiog duodi net savo kūną, jau nešioji mama, nešioji 9 mėnesius, duodi savo pieno. Nesakai, kad čia palauk, neturiu laiko, vėliau tave pamaitinsiu. Ne, keliesi tiek, kiek reikia. Nesakai, kad ten, reiškia, pagulėk šlapės, jeigu prisidarėjai. Nu,
pakviesiu, kažkas tave perims. Ne, polė aprengi, maudai, nešioji, kalbėsi, glostai, išgyveni, kai kažkur skauda vaikui, bijai, drebi, verki, va kokie, ir tuo pačiu džiaugiesi, kai matai, kad sveikas, geras, reiškia, matai, kaip jis vystosi, kai pradeda matyti, atpažinti, šypsena, kai pradeda kaltis dantis, kai jis jau galbūt pakelti, kai jis pradeda ropoti, va kiek džiaugsmo, kiek pamokų, ir mama ar tėtė matydami, ką, jie taip nusileidžia ant žemės, nes mes dažniausiai skraidame, va, kažkur lekiame, kažkur duodamės, vaikas priečia sustoti, pasižiūrėti save, pamatyti kažką mažo. Vaikai pamato ką? Vabaliuką kažkokią, skruzdelytę, bet ką, žiogą, musės, plaštakę, viską jiems tai stebuklas. Jie pradeda mokyti, nes mes suaugę nebematom. Nematom nei gėlyčių, nei spalvų, nieko nebematome. Va, pradeda reikštis charakteris kažkoks tai. Tu eini prie to vaiko. Ir taip su tuo pačiu vaiku mokaisi. Čia pas mus. Ten kažkur. Tai va, taip vyksta pamokos. Tėvai taip ir nebematytų kažką tokio, kas buvo jų vaikystėje gražaus, jeigu nebūtų vaikai. Ir va, vaikai duoda tokias didžiausią džiaugsmą. Jeigu vaikams sekasi, vaikai realizuojasi, tėvai irgi kartu auga. Jie laukia, kad vaikas kažkur įstotų mokytis, kad vaikas, atsisiskit. Va, jūs ir nešiojate skudikėlį. Va, tai aš jums patarysiu, reiškia, įsiklausykite. Reiškia, turite su vyru niekada nesiginčyti. O tai vis tiek, tai jo labiau? Jo labiau, reiškia. Kiekvieną dieną skaityti pasakas arba šventrašius kažkokius, kad vaikas gautų tas vibracijas. Arba pasimelsti kiekvieną dieną. Muzika atitinkama, kvapai. Turi būti viskas, kas iš vis žmogus turėtų gyventi dorai. Dorai tai reiškia nemeluoti, sąžiningai kalbėti, atsakingai. Tada vaikas toks ateina, kokias savybės tėvai turi, tą gauna. Keltis, praustis, valdytis dantus, sustvarkyti namus. Čia mums pareigos. Jeigu vyras geras, jis gali įsijungti tame padėti. Va, taip laukiu kūdikio, kalbėsi su juo, nuramini. Jis gyvas, jis jaučia. Tiesiog tuo, per mamą jis gyvena. Tai čia džiaugsmai. Ir taip džiaugsmai reiškia, vyksta visą gyvenimą, jeigu tėvai mato, kad vaikas, vaikui sekasi, atsiskleidžia jo charakterio savybės, vaikai gali irgi tėvus pamokyti, daug ką pamokyti, gali parodyti, kas smulkmeniškai, kas daug, parveda antrą pusę, jeigu tėvai net neturi, sakykime, dukros, veda sūnus, tai jis parveda savo žmoną, o uošvienį, anytai tampa kaip dukra atveda. Jeigu tai sakykime, mergaitė, jinai parveda berniuką, savo vyrui, bet čia gali būti kaip sūnus, tokie pat jausmai gali būti. Mokaisi, reiškia, jiems patari. Tai koks džiaugsmas. Ir vidas sako, kad iki 5 metų vaikas namuose yra kaip karalius. Tik tėvai turi duoti meilės, tik apsaugos. Kad vaikas įsisąmonytų per tuos 5 metus, kad jis yra labai mylimas. Kad tėvai dėl jo paukojo viską. Tiek prikrovė į meilės. Kaip mes tik jungiam ir azėtė, reiškia, kraunam savo, sakym, telefoną. Čia maitinimas. Tai taip mama ir tėtė turi primaitinti. Vaiką, kad jis žinotų, kas yra meilė. Meilė, tai reiškia, išpildo visus norus. Visi norai, aišku, mes kai vaikus matom, jie gali daug ko užsinorėti. Nieko nedaryti. Kompiuterio, televizoriaus, dviračio, dar ko nors. Bet vaikas užsimanys visada tada, kai tėvai kažko užsimanys. Jeigu tėvai administruoja savo norus, susitvarko, apsitarė, ko reikia šeimoj, sprendžia, ką pirkti, ar nepirkti, jeigu pas juos santykiai dorybingi, vaikas nieko neužsimanys. Jeigu jis užsimanys, tėvai paaiškins, kad dabar nereikia, gal iš vis to nereikia. Kokią tėvai aplinką sukurs, taip vaikas, sakykime, ir gyvens. Tai viskas atsimeša į tėvų santykius, į tėvų sąmoningumą, į tėvų kultūrą, į tėvų dvasingumą, į tėvų bendravimą su kažkuo tai, į senelių, dar kažkur, vat kur tėvai eina, ką dirba, ką veikia, nes tai persiduoda energetiškai. Tėvai praktiškai 18-25 metus vaiką treniruoja. Jeigu žmogus skirtas gyventi 100 metų, tai duokit ketvirtadalis gyvenimo praleidžiama pas tėvus. Tai tėvai suformuoja
praktiškai vaiko likimą. Visas savybės vaikas įgauna ar pavyzdžius iš tėvų. Tai visas akcentas yra tėvai. Nuo pradėjimo, ką pasikviečia, iki išleidimo į gyvenimą. Tai va, tėvai turi stebėti vaiko charakterį, prigimti. Ateina 4 tipų vaikai. Yra 4 tipų žmonės. Vat mes visi esam 4 tipų. Ateina vaikai su darbininko charakteriu. Reiškia, ir tėvai gali manyti, mes advokatai, mes gydytojai, mes ten kažkokie mokytojai. Vaikas turi būti to irgi mokytojai, advokatų, gydytojai. Ne. Jis gali, jam visas net neįdomu, jis neturi savybių. Gali neturėti tokių savybių, jam jis norės kontroliuoti kažką daryti, tai tėvai turi pastebėti, kokios yra vaiko savybės. Gali astrologiškai nusistatyti, astrologai gali nustatyti, kokia koja jis gali būti. Arba daromas bandymas, dedami 4 daiktai, kai vaikas tik pradeda pakelia karvytę, pradeda šliaužyti, dedami, reiškia, koks plaktukas, dedami pinigai, dedamas ginklas kažkoks, kad ir plasmasinis, dedamas šventraštis. Ir vaikas šliaužia ten, ko jis bus, kokia jau prigimtis, nes įtraukia tą energiją. Jis dar neturi išminties, kad pasirinkti taip savo tenkintis. Jis šliaus prie to daikto ir bus kažko. Tai tėvai turi stebėti. Gal vaikas turi gabumų prekiauti, jis bus verslininkas. Gal jis moka va, kažką parduoti, siūlyti toksai va. O gal jis labai sportuoja. Gal vaikas yra va taip, nori, reiškia labai judrus, turi daug energijos. Tai reikia įleisti į būrelį, kuris ir mokyti, kad jis galėtų apginti silpnai. O gal vaikas nori mokyti kažką. Ir matot, čia labai svarbu pastebėti, nes taip, jeigu mes pastebėsime, atitinkamai galėsime formuoti vaiką. O ne taip, kad yra bendra programa ir jis turi išmokti. Mūsų irgi daug ko mokė mokykloje, atsiminkite, ko tik nemokė. Ką mes dabar galim panaudoti? Kažkokia chemija, fizika. Nu labai mažai, dažniausiai nežinome nei tų formulų, iš vis nieko nežinome. O kai mes augame, labai sunku rasti antrą pusę, ištikyti vesti, rasti darbą, sustvarkyti sveikatą, bet valgyti gaminti mes iš esmės ne visi mokame. Pasigydyti, suprasti, kas ten yra, užmirštame. Taigi vaikui reikia duoti ką meilę, kad jis mokėtų paskui kitais pasirūpinti. Tai va, tėvai turi nuspėti, pajausti, kokį būrelį leisti, kokius gabumus jam atskleisti, kur vaikui leisti, o ko neleisti. Tai va, labai svarbu, kaip mama bendrauja su vaikais ir kaip tėti. Jeigu vaikas išeina iš mamos, tai prie mamos jis jau pasijungęs nuo pirmos dienos. Tėtė tame procese praktiškai nedalyvauja. Tėtė kartais pasijungia tik tai 3 metais, o kartais tėvai net neužmės garyšio su savo vaiku. Vaikas augo kaip tėvas yra, bet tėvo. Tėvui atrodo, kad nu, mama turi auginti. Ne, čia yra abiejų vaikas. Tėvas turi saugoti vaikus. Tėvas turi bendrauti ypatingai su berniuku, kad persiduotų tam berniuku, reiškia, jo charakteris, jo darbas, jo bendravimas, viskas. Reiškia, tėvas yra berniuko mokytojas pats pirmasis. Pats. Ir berniukas vystysis, kaip koks tėvas yra. Jeigu tėvas nebendrauja su juo, tai jis paskui irgi su nieko nebendraus, kompleksuos. Jeigu tėvas šaukia ant mamos, tai berniukas ant savo žmonos šauks. Labai sunku bus. Tai, nu, arba bijos tų, reiškia, moters. Tai va, tėvas turi labai ir labai būti, sakykime, tokia asmenybė, kuri suvaldytų save. Tai čia priklauso, kaip mes ką pasirenkam, kokią tą antrą pusę. Net jeigu mes pasišaukėm vaikus nežinodami, jeigu net pas mus buvo blogas charakteris, jeigu kažkurią minutę mes tai susipratome, tai reikia keistis. Tada keisys ir vaikai. Tai va, tokie būna džiaugsmai mūsų gyvenime su vaikais. Reikia parinkti atitinkamą, tėvai turi dėti visą darbą, reiškia, kokius mokslus parinkti, kur leisti vaiką, kokią mokyklą, kokie draugai, tėvai viską turi sužiūrėti. Jeigu tėvai nežiūri, paleidžia vaiką į gatvę, tai jį mokys gatvė, ne tėvai. Tai pirma, 4 taisyklės, ką tėvai turi padaryti. Ir vieną sakiau, pirma, susilaukti vaiko santukui, čia labai svarbu. Jeigu nesantukui, jau vaikui bus neramu. Antra, mokyti vaiką savo pavyzdžių. Mes dažniausiai auklėm ir ieškom taisyklių kažkur persiskaityti, ten mokykla rašo, dar kažkas rašo. Tai visas auklėjimas vyksta, kaip tėvai tarpusavį elgiasi. Atminkite, kaip tarpusavį mes elgiamės. Trečias, tėvai turi išleisti vaiką į mokslus ir padėti atsistoti ant kojų. Ką reiškia išleisti mokslus? Tai vaikui reikia atrasti tą specialybę, kuo jis tikrai bus. Kad vaikas nedirbtų gyvenimo, gyventų. Jūs patys jaučiat, jeigu jūs radot gyvenime save, jūs dailininkai esat, rašytojai,
Bet informacinių technologijų specialistas, gydytojas, gal nežinau, kas mokytojas, kažkur gidas, vairuotojas, jeigu tai patinka, tu jau nebedirbi, tu tiesiog gyveni, viskas susilieja, tau nėra sunku. Bet jeigu neradai savęs, nerealizavai, tai tu vaikščiosi ir būsi nepatenkintas, tave nervins viskas. Tu jausi, kad tave eksploatuoja, tu ne savo vietoj. Va, kas svarbu, mes dažniausiai suaugusiai nerandame savęs, nežinome, ko būti. Dabar reikia išmedituoti, pajausti, įgyvendinti, realizuoti savo svajonę. Suaugę pirmą turi realizuoti. Jeigu suaugęs realizuoja, vaikas irgi realizuos. Dabar reikia stebėti, ko vaikas gali būti, kad jis pasirinktų tą specialybę, ją išsimokslintų ir jis tiesiog gyventų, jis galėtų kurti. Kiekvienas žmogus turi kurti. Žmogus laimingas, kai kuria. Jeigu net neradote dabar savęs, ieškokite. Nes kitaip gyvenimas praeis taip greitai ir jūs nesuprasite, nu, kur ta laimė. Tai žmogus turi būti kiekvieną dieną laimingas. Kiekvieną dieną jis turi prasmingai pragyventi nuo ryto iki vakaro. Tai va priklauso, kaip tėvai sudaro vaiko visą vystymąsi programą, kuo tas vaikas susima, ką jis veikia namuose. Tai nuo pat pirmos akimirkos, kai vaikas gimsta, būkite kartu. Mama turėtų vaiką nešiotis visur, tiesiog prie savęs priglaudusi. Mes dažniausiai vaiką dedam į vežimų, kur taip vežame. Tai kol vaikas mažas, reikia tiesiog taip prisirišti. Būna tokie vežimėliai, būna skaros, mama prisiriša ir vaiką turi ant savo krūtinės, vaikas atsuktas į ją, jis nemato net to pasaulio. Vakar aš skaičiau paskaitą, jeigu jūs paklausytite, yra įrašas. Tai pirmi metai vaiko būna baimės metai. Vaikas bijo šitą pasaulį būti. Jis iš viso nepažįsta. Jis nemoka net pasakyti nieko. Jis nevaikšto. Pirmo dienom nemato, neskiria nieko, nereaguoja. Reiškia, siela, kuri esanti kūne, dar nepriprato, tas kūnas čia neįprasta aplinka. Reikia priprasti. Tai neskiria nieko, nei garsų, nei kvapo. Negali pasakyti, atsistoti, vaikščioti, kalbėti, nieko nemoka tas naujas kūdikis. Čia ką tik atėjęs. Tai va, jam reikia apginti, jam labai baisu. Jis išėjo iš saugios vietos, arba ne iš saugios, priklauso, kaip mama elgiasi, į tą pasaulį jam labai nesunku. Tai vaikas visada turi būti matyti mamą, kuri labai myli, kuri saugo. Tai va, taip reikia jį nešioti. Jeigu mama prisirišusi, tai negali bet ką virtuvėje ruošti, kažką vaikas, reikia, čia yra spenelis, pavalgo. Nereikia nugai vaikščioti, bet jeigu reikia pamaitina, jis čia miega prie mamos, jam sunku. Tai reiškia, mama pratėse, kaip ir tolimesnį gimdymą. Jis užmiega, galima paguldyti. Nesugu. Tai mes dažniausiai darom klaidas, kai vaikus išvarom iš kambario. Kai nutraukiam maitinimą, reikia maitinti, kol turit pieno. Turit pieno ir duoti. Iškira pieno ir duodi. Nereikia skubėti nutraukti. Tas vaikas gauna pačias svarbiausias tiek maistinės medžiagas, visus vitaminus, elementus, tiek jis gauna informaciją, meilę. Viskas savaime nutrūksta. Praeina 2-3 metai, viskas vaiko nebereikia. Toliau nereikia skubėti vaiko išnešti į lovytį, į kitą kambarį. Vaikas visada gali būti šalia mamos. Jam saugiausia. Tai gali mėgoti tėtė, mama ir kūdikis. O visa šeima. Vienoje lovytį. Viskas mama jaučia saugu. Kambaryje galite turėti lovytę. Lovytę. Vaiko lovytę. Kambaryje, kad jam būtų saugu. Ten galite, aišku, pasiguldyti tą vaiką, bet jų niekada nereikia išvaryti. Vaikas turėtų pats išlipti ir išėti, sakyti, mama, aš jau noriu ten. Paskui vaikas pasakys, mama, aš noriu kitą kambarį, jau viskas. Ir išnešat į kitą kambarį. O ne patys nusprendžia, kad jau 2 mėnesiai praėjo, 3, jau vaikas turi atskirai miegoti į tam kambarį. Mes taip atšaldom santykius. Vaikas jaučia baimę, jaučia, jis ten nežino, bet tėvai norėdami lytiškai pasitenkinti, kad nebūtų garsų, dar ko nors, išvaro tą vaiką. Ir vaikui yra labai baisu. Būti vienam nesaugu. Kai mes čia ateiname, kažkur vat, būna nesaugu. Visi tempia, svaikšta, žiūri, nuo jo aplinkoje, kol pripranti labai sunku. Tai niekada neišvarykite vaiko iš kambario. Jis turi būti nesaugu, žinot, kad šalia mama, tėtė. Ir tėvai išvaro, vaikai vis tiek atbėga mėgot pas tėvus. Jeigu atbėga mėgot pas tėvus, reiškia nenormalu, aš išvariau. Jis pats išeis. Paskui, kai mes užaugam, kai su tėvais pas tėvus nevažiuojam, nemiegam. Jūs dabar atvažiuojat pas mamą. Nes sakai, mama pasilink, aš mėgosiu pas tave. Sakai, pavaudai. Mama 60, man 40, tai nebelėpim lovą. Jau pas tėtę, nesakysi, kad tėtė, aš mėgosiu tavim, ne. Yra periodas, kai vaikai teikia mums džiaugsmo savaime. Va tuo metu ir reikia su jais būti. Užaugs nebetvažiuos. O jeigu išvarom į kitą kambarį, išnešam lovytę, tai viskas, tas vaikas
Vaikas paskui senatvėje nebenorės važiuoti, mes irgi būsim vieniši. Įsivaizduoju, kaip mes formuojam tos santykius. Jeigu santykiai gražus, mes su vaikais kalbamės, bendraujam, jie visada mus lūbės, visada paskambins. Nereiks prašyti, paskambink, atvažiuok, pabūk. Ne, mes dažniausiai šito nežinome. Man tenka keliauti po pasaulį ir matyti, kaip kitose šalyse jau 7 mėnesių, pusės metų metukų vaikus išneša tiesiog, jie dar nevaikšto, jie duoda į lopšelį. Ten kažkas jais rūpinasi. Norvegija pavyzdys, va, ten aš dažnai būnu skaitau paskaitas. Tai kas atsitinka? Paskui senatvėj patys jau tie tėvai žino, kad vaikai jų nelaikys. Jie patys pervažiuoja, senas žmogus išvažiuoja į senelių namus. Vaikas nesirūpins. Ir paskui, reiškia, tie socialiniai darbuotojai man sako, kiekvieną šeštadienį močiutės dažosi, puošėsi, laukia, eina prie lango žiūri, atvažiuos vaikai. Neatvažiavo. Sekmanį lauksiu, gal dar atvažiuos. Vėl neatvažiavo. Matyt, dirba kitą savaitgalį atvažiuos. O kaip jis atvažiuos, jeigu mes patys išvarėm tą vaiką kažkada? Mes taip jį sukūrėm, suformavom. Va, kas yra svarbu. Tai va, tokie turėtų būti santykiai. Tai vaiką atsinešat į virtuvę, gaminat valgyti, jis irgi kažką daro, kažką ima, plauna, skalbia, kvėpuoja tuo. Ir jam ta natūrali aplinka tampa, kad paskui jis nebebijo eiti į virtuvę ruošti, kai jūs paprašote indus išplauti, papjaustyti, jūs pradeda draugauti. Jeigu vaiko neleidžiamės į virtuvę, sakau, tėvai, pažiūrėk su vaiku, aš paruošiu valgyti kaip nors, kad jis šiandien leistų. Viskas taip išauklėm, jis paskui bijos, kai jam bus 10 metų, 15, mes paprašysim atei kažką padėti. Ne, mama, aš nemoku, nežinau, jam bus svetima, įsivaizduojat. O vaikas yra mažas, turi savybę, jis viską kartoja, ką tėvai kartoja. Tėvas pjaudys, vaikas ką pjaudys, tėvas keks, vaikas irgi keks. Jis viską nukopijuoja, jis nežino, tai gerai ir blogai, bet jis daro. Tai va, todėl reikia su vaiku visur eiti. Niekada nepalikite vaiko kažkur, tai visada eikite kartu. Kai su vaiku einate, leiskite vaiko eiti priekyje, netampykite taip, sėdėk čia, stovėk čia. Jis bijos eiti per pasaulį, jis bus neryštingas. Vaikas turi eiti priekyje tėvų, jis turi ieškoti, ten nubėgti, apvirsti. O kaip kitai, paskui gyvenimo, kai atsitenka kliūtis, mes palūštame, norime gerti, norime rūkyti, norime žudytis. Tegu virsta vaikas, jisgi neusimuš, tegu slipai balą, nieko čia baisaus. Jis susipras, o ne taip, stovėk, įsipurvinsi dar, stovėk, pakelk rankas, kojas ir stovėk. Jisai, ne šuo, suprantate kaip? Jis ieško, susipažįsta, nešaukite, nemuškite, jeigu jis ten apvirto, susitėpė, kad jis kiša į burną. Pirmieji, antrieji metai jis viską ragauja, jis turi išragauti. Jis nežino skonio, kaip jis susipažins. Nebijokite, jeigu žodas patėpė, pakelkite tas, jeigu nenorite, kad liestų. Nedaužykite rankų dar kažkur, nebauskite. Iš jūsų ant vaiko negalima net balso kelti, tai asmenybė. Jūs dabar atėjote pas mane į paskaitą. Aš sakyčiau, nu tai ką, nieko nemokat, ko čia susirinkot, kokie žiopliai. Arba jūs ant manęs sakytų, ko čia sėdi. Jau viskas santykių nebebūtų, įsivaizduojat. O mes vaikui tai drįstame pasakyti. Apšaukiam, mušiam, grasinam, gaus, niu. Jis bijo, jis susiveria. Paskui jis nepasako mums, reiškia, ko jis nori, nebendrauja, neatsiskleidžia. Tai va, 5 metus mes įdedam meilės. Nuo 5 iki 13, 14 vaikas yra mokinys. Karalius iki 5. Paskui mokinys. Reiškia, mes turim atitinkamai pagal jo amžių uždavinėti užduotis duoti. Pajungti į namų ruošoj dar kažkur, kad jis irgi kažką prisidėtų prie mūsų. Mes turim parodyti. Už vaiką nereikia daiktų dėlioti. Jis pats turėtų. Einam iš pradžių kartu, parodame. Patys susitvarkome savo pusę, už kurią atsakingi. Ar kambarį, ar lovą, ar virtuvę, jeigu ruošime. Ir paskui tik sėdame prie stalo. Va, atsiranda džiaugsmas. Vaikas irgi turi savo teritoriją susitvarko. Neskubom taip bėgti, valgyti kažkur tai. Reiktų kartu pietauti, pusryčiauti, vakariniauti. Mama sukuria tą aplinką, kad visa šeima pakviečia prie stalo ryte, per pietus, jeigu visa šeima nedirba, ir vakare. Va, vaikas supras, kad ne lovoj reikia valgyti, ateit prie stalo, kad nepastoviai žiaumoti, spjaudyti ant trupinių prikris papirėlių, kas. Ne, čia mama viską kūrė, ta visa kultūra. Kad pavalgome, susitvarkome, įsiplauname indus, o nesukišam ten, kaip bus toj. Mašiną, reiškia, už savaitę skalbsim, plausim. Ne, tam akūna energija, reina dvasios, namai tokie, žinot, pajuosta. Po kiekvieno valgymo susiplaukit indus, sutvarkykit, trupinius susirinkit. Viskas namai tvarkingi, vaikas taip išmoks, žaisliukai sutvarkyti. Iš jūs kiekvieną daiktą, kai perkate, pagalvokite, kokią funkciją jis atliks. Ar jos reikia to daikto? Mes išleidžiam be galo daug pinigų, norėdami save patenkinti arba vaiką.
kokius dar žaislus perkame. Bet ką, ką perkame, turi būti tai nuprasminga. Kokia energetika to daikto. Reiškia, tai plasmasė, tai metalas, ką čia jis daro, kokia funkcija, čia žudimo funkcija. Ar čia iš vis beprotybė? Dabar yra kokių tik norit knygų, filmų. Va ir pasirinkit tą pasaulį, kuriame gyvensi. Jeigu mes su vaikais nebendraujame, jeigu jų neišklausome, ką mes darome? Vaikas nori bendrauti, mes šaukiame ant jo. Vaikas liktai vienišas, ką mes darome? Perkam šuniuką. Sakau, va, šuniuką turėsi, vaikščiuk. Mes vietoj savęs santykius pakeičiame šuniukais. Arba vaikui perku kompiuterį, sakau, žais. Bet vaikas negauna įgūdžių, jis negauna bendravimo, negauna atsakymų klausimus. Arba jį formuoja gatvė. Seina į gatvę, sutinka draugais, o ten visokių šeimų susitinka vaikai. Jie formuoja blogus įpročius. Kažkas parūko, kažkas pageria, kažkas sakys, einam pavokti. Kažkas pasitikiaujam. Ir viskas, vaikai gauna gatvės įgūdžius. Jie nebešvarus, nebetaurus, jie meluoja, jie sukčiauja, jie nepasako. Mes nepažįstam jų pasaulio. Va kaip yra? Kaip pasidaro tas pasaulis? Sudėtingas. Viskas nuo mūsų. Tai mums reikia įdėti darbo. Čia mūsų vaikai, mūsų, kurie arba suteiks džiaugsmą, arba bus liūdesys. Va kaip reikia save atiduoti. Ačiū, kad atėjot. Va tai viskas perina mūsų. Tai tėvai turi kartu planuoti, vaikai turi žinoti ir matyti, kaip ta pusė bendrauja, mama tėti, kaip ryte pasisveikina, kaip atsisveikina, kaip mama ar palydė tėvą tėti iki durų. Žmona turėtų vyrą palydėti vieną rytą iki durų, atsisveikinti, vaikus iki durų. Jeigu iki mokyklos, tai iki mokyklos daveža, palaimina, peržegnu ir dar kažkaip palinki laimės. Ir viskas, jis sako, pareikit namo lauksiu. Vaikai turi išėti saugus iš namų, žinot, kad namuose saugiausia. Nes mokyklui nėra lengva. Ten jos nužiūri, kritikuoja, šaukia, baro, bijai. Gerai, jeigu yra mokyklos, kur lengva, o jeigu nelengva. Jeigu mes dar turim kūno koncepciją, aš atsisėdu galvoju, netokie batai pas mane, netokie plaukai, akiniai gal, mane gali išžydinėje, tampo, pravardžiuoja, storas, plonas, dar debilas, gali pasakyti. Įsivaizduojate, jau turi kompleksų, tu bijai, nenorėjai, nesupranti dar kažko, tai paklausi tėvų, tėvai sako, pats daryk. Tu visiškai vienas atsilieki, viskas, tau yra labai baisu. Matot, visur kas, svarbiausia, niekur neįdam globos rūpešių. Tai vaikams net tos jau šuniukas, tėvų, negalima šuniukų pakeisti. Reiškia, negalima pakeisti kompiuterį, negalima paukščiais, papūgomis, kokiais vėžliais, kiškiukais, akvariumu. Ne, santykiai. Tai mau kiekvieną dieną turi spėti su kiekvienu vaikučiu pašnekėti. Vienas tai vienas, du tai du. Kas nutiko, ko nori, kaip viskas popama, glostų. Netstumė, nešaukė, nebara. Tėtė iš vis neturi teisės pakelti balso, sakykim, nei ant mergaitės, nei berniukų. Neturi balso. Mama daugiau su mergaitė bendrauja, o tėvas su berniuku. Kol vaikai maži, mama su abiem bendrauja. Bet kai vaikai paauga, tėtė turi užsiimti konkrečiai su sunumu. Eit sportuoti, eik pasivaikščioti, atsakyti į sunaus klausimus. Mama turi mergaitį išmokyti, kas yra moteris, kas yra gimdymas, kas yra vyras, kas yra lytiniai santykiai, viską mama. Ne draugės, ne knygos, ne televizorius, ne kompiuteris. O mama neturi, reiškia, dukra turi pasakyti draugė. Mama yra vyresnė draugė, tėtė yra vyresnis draugas, paskui jau kaip auga vaikai, eina tas pamokas. Jums net nereiks auklėti vaikų, čia iš vis nėra to jokio auklėjimo. Tai tinkamai mes kalbamės, atsisveikinim, pasisveikinim, tėtė pareina, mama turi pasitikti prie durų, tėtė labas apsikabinti. Jeigu tėtė anksčiau pareina mama iš darbo, tėtė eina pasitinka mamą, vaikus pasitinka. Kai grįžtate namo, čia yra klasika, pirmiausia reikia eiti nusimaudyti, nereikia valgyti, gerti, gaminti, valgyti, nes pareinam neramus. O prisirinkam tokios energetikos, labai sunku, suirizęs, o iš darbo, jeigu 8 valandas pabuvai dar kamštė, stovėjai, vėluoji, rūpešiai namuose, pravažiuoji, jau šauki, nervuojasi, pyksti. Tai tokį maistą mes suvalgysim ir pagaminsim. Niekada ne tai, kad rankas nusiplausim, rankos neapvalo, reikia visam nusimaudyti. Tai va, kai grįžtat namo, eikit nusimaudykit, pasikeiskit rūbus, net apatinius, šeimos nariam patiekit. Vyras, kai pareina iš darbo, irgi turi eiti maudytis. Nes vyras, kai grįžta iš darbo, jis dar pusę valandos būna darbe. Kūnas namuose, o protas darbe. Ir jis nesupranta, nemato vaikų, nemato žmonos, nemato grožio, pyksta, nervuojasi, laukia, nenori nieko daryti. Nes jis neatsijungia. Protas ten.
O čia klasika yra. Vaikai pareina iš mokyklos, irgi reikia, kad jie nusirengtų, nusimaudytų. Tas sėda valgyti. Geriausiai, kai visa šeima valgo. Dar gali apsitarti, kuriais, ką darys, ką planuos, kaip savaitgalį praleis. Niekada vienas kitam nemeluokite. Jeigu jūs tarpusėje vienas kitam nemeluojate, vaikai niekada jums nemeluos. Jeigu prižadate vaikui, kad eisime į lauką, važiuosime su slidėmis, su rogutėmis, nupirksiu kokį dviratuką, reikia nupirkti. Įsivaizduojate? Jeigu mes prižadame ir nenupirkam, vaikai nebetiki. Jie nežino, kas yra melas, jie pradeda meluoti irgi. Jie irgi susukinės. Sakys, buvo mokykloje, padarėjau viskas gerai, dar kur nors, o mes nežinosim kuris. Tai va, suaugusiai pirmiausiai turi tarpusavėje nemeluoti, o paskui vaikui nemeluoti. Vaikas iš vis ateina, jis geras, šventas, mes jį sugadiname. Sugadiname, kadangi mes egoistai, patys netiri. Tai va, viską daro tėvai. Todėl reikia žiūrėti, su kuo mes patys bendravome, ar namuose geriam valgolį, ar svečiai ateina pas mus geria. Jeigu mes geriam, vaikas irgi norės pabandyti. Jeigu aš rūkau, vaikas irgi norės pabandyti. Jeigu narkotikus leidžiusi, vaikas irgi norės pabandyti. Va, prieš valandą čia buvo mano pažįstami atvažiavę. Reiškia, vyras kažkada vartojo narkotikus, paskui aš jam padėjau, jis metė. Tėvas, jis labai geras žmogus, nu, auksinis. Žinai, jis atvažiavo, sako, sūnus jau didelis irgi, 14 metų, 15 gal. Sako, jis vaizduoja ir sūnus pradėjo vartoti. Jis sūnus pradėjo vartoti. Sako, nežinojot, ne, jam toks šokas. Reiškia, viskas gerai, šeima idealiai atrodo, vyras jau metė vartoti narkotikus. Gražiai šeima, nu, labai gražiai. Visiškai, reiškia. Jie duri viskas, bet va tėvas vartoja daug metų, paskui metė, paskui vėl vartoja kažkiek. Ir dabar sako, sūnus, tėvas apakęs, taip va, apšalės, kaip du žodį pavartoti, va taip. Sūnus, sako, policija ten gaudė, ėjo, sako, vakar sūnus į mišką melsis. Viskas, sako, sūnus pradėjo vartoti, oho, matot, kaip šokas. Net negalvoja, nu, aš vartuoju, vaikai nevartosi. Ne, persiduoda, persisunkia. Suprant, kaip viskas svarbu, ką mes darome. Tai va, reikia namuose sukurti labai jaukią aplinką. Kvieskite į namus tokius žmonės, kurie, nu, atneša jums džiaugsmą. Nesikvieskite į namus tokių žmonių, kurie daro įtampą. Suprantate? Namai yra šventykla, bažnyčia, turi būti labai švaru, labai gražu, turi būti jauku. Namuose turite atsipalaiduoti pareiję. Vaikai pareina, turi būti saugu, ne tai, kad pareis, eik pamokas daryti, sėsk, šauk. Ne. Turi norėti pareiti namus. Vyras irgi turi norėti pareiti namus, o ne taip, kad eisiu, jau dabar šauks. Pavėlau 5 minutės, jau dabar šauks. Gal dar ir pasėdėti, gal tai užmigs pareiti. Ne, jis turi tekinas bėgti. Žmona gi laukia, tekinas. Žmona irgi turi patenkintą grįžti namo. Čia mes kartu gyvename, kartu. O tokius namus turi sukurti. Namai turi patikti jums, kvepėti pirmiausiai. Kvepėti, kvepinkite namus. Ir reiškia, visokie teriniai aliejai, tai įdėkite ir turi, kaip, reiškia, plaunate grintis. Smilgą jau praneškit, tegu pasimilgsta, langus pradarykit, pravėdinkit. Nepirkit jokio daikto, kur nereikia, užteks pinigų viskam. Jeigu perkate daiktą, pagalvokit, kokią funkciją atliks. Jeigu kėdė nupirkai, tai jinai turi tarnauti. O ne taip, buvo jau turbūt paseno, reikia mesti. Kam? Pirkit iš karto gerą. Nepirkit visokių plasmasinių kažkokių, tai ten nežinau kažkokių. Pirkit kas gerą, kas tarnauja. Jeigu kažkas nenaudojate, išmeskite, atiduokite. Nes reikia valyti, trukdo, nervina, viskas, reiškia, nefunkcionuoja. Tai kaip akmuo kišenėje. Taip valykite namus. Batus, jeigu nenešiuojate, duokite kažkam tai. Geriau dvi poros būna, tegu geros. Kelnės dvi, bet geros. Paltai du, bet geri. Jeigu yra dar likų, reiškia, nuo mokyklos laikų, kažkokį suknelį neįlenda, tai ir nelysit jau. Nu, nelysit, nu. Viskas. Gal prisiminimą, tik nematuojamės. Tai duokim geriau tą spintą tuštes, nebus, bet... Kai tik spintą išlaisvinat, ateis kitas daiktas, įsivaizduojat, naujesnis. Tai va, nekaupkim. Čia viskas taip paprasta, mes taip apsisunkinam, įsivaizduojat. Paskui vaikam irgi, jeigu perkame žaislus, pagalvokim, ką jis darys. Gal jam ne žaislų laiko, gal man su juo reikia užsiimti. Aš esu buvęs vienoj šeimoj, tai panašiai kaip mūsų paviljonas, pusė gal. Tiek žaislų, reiškia, pas mergaitę pridėta. Dar ant sienų pridėta, taip visur, vien žaislai. Aš nebuvau matęs. Sakau, tai gal čia žaislų fabrikas? Ne, sako, kaip važiuojam, mes į kokį miestą pervažiam visą žaislų parduotuvės, jai nuperkam. Aha. O sakau, su kuo jinai žaidžia? Čia antram aukšte, aš pas vaiko kambarį matau. Nusileidam pirmą aukštą ir jinai atsineša tokia sulūžusi seną lelytę. Va, sako, su to.
nuvalgo tą lėlytę, žinot, su tuo. O kam ten? Nu, jai niekam nereikalinga, niekam. Čia tik protas, kai nėra mūsų tėvų, galvoju, kad vaikus tai patenkins. Vieną lėlytę tam puinai. Jai nereikia visų kambario. Įsivaizduojant, kokia beprotybė. Patys tik apsunkinam. Tai va, taip reiktų gyventi. Tėvai turi būti labai švarūs. Kiekvieną dieną maudytis, ryte reikia maudytis. Vakare reikia maudytis. Ryte reikia valytis dantus. Vakare valytis. Vaikai mato natūraliai. Jeigu tėtė ir mama susideda savo daiktus, knygas, dar kažką, vaikai irgi tą patį padarys. Viską padarys. Tai va, reikia pasisveikinti su vaikais, su vienas kitu, o vakare atsisveikinti, peržegnuoti, palinkėti sapnų, šitai, kad vaikas ar šitai žmona ar vyras išmiegotų. Taip reikia atsisveikinti. Tai labai mes nežinom, ryte susitiksim. Miegas tik kaip mirtis, dingstame. Neaišku, kur išeiname, rytas kaip gimimas. O taip reiktų gyventi. Reiktų planuoti, kur savaitgalį praleisti, ar yra prasminga. Šeštadienis kaip ir šeimos diena reiktų šeimoj būti. Kažkur kartu būti. Sekmadienis Dievo diena. Reiktų aplankyti bažnyčią, šventyklą, dar laimėti pas Dievą visą šeimą. Jeigu už kur einate, reikia kartu pasivaikščioti į bažnyčią, į šventyklą, į svečius. Visur kartu. Nepalikit nei vaikų, nei darbų, nei vyro, nei žmonos. Kitaip šeima įsiskaldys. Va. Visur reikia kartu būti. Tai va tokias pamokas išmoksta tėvai. Kai vaikai apsiveda, reikia paleisti. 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 Reikia nebesikišti jų gyvenimą. Mes jau 25 metus mokėme. Ką tu išmokysi, jeigu ten jau jie nemoka? Reiškia, aš blogai mokiau. Paskui sakau, kokiu vyrą susiradai, kokią žmoną susiradai, kaip ten jie tvarkosi, valgyti nemoka. Reiškia, aš neparuošiau savo vaiką. Jeigu paruošiau savo vaiką, pas jį ateis toks sutartinis, kuris viską mokės. Suprantate kaip? Tai va, pas vaiką reikia ugdyti darbingas savybės. Mokslai kartais žmonės turi 2 diplomus, bet neturi darbo. Įsivaizduoti. Kartais turi 3, bet važiuoja užsienį, vis tiek plauna grindis arba peša vištas kažkur. Suprantate kaip? Ne nuo to priklauso. Gali būti visiškai paprastas darbas. Jūs nemėgdžiokit kitų šeimų gyvenimo, gyvenkit savo gyvenimą. Kita šeima gal ten pajamos kitokios, gal pavogė, gal davė tėvai, gal paskolą pasiėmė. Nežiūrėkit, kaip kiti gyvena. Gyvenkit savo, sutardami. Žmogų labai nedaug reikia, kad būtų ramu. Jeigu ramus darbas, rami sąžinė, viskas gali ramiai gyventi. Kai tik tie vaikai, reiškia, išeina, palikit juos, lankykit, apjunkit juos, įkvėpkit juos, laiminkit juos, jeigu jie gyvena. Nereikia iki, ten, žinot, iki pat senatvės jau, ten anūkai yra, pronukai, vis tiek drebėti, kaip čia bus. Mes neišlaikysim, mes turim jau po 50-60 metų, mes jau turim jungtis prie Dievo, galvoti apie amžiną karalystę, apie Dievą. Vaikai nugyvens jau, ką įdėjom, tai įdėjom. Jeigu mes keičiamės, atsiprašau, senatvėje, patys pradedam eiti dvasinę praktiką, vaikai irgi keisis, jie to net nesuprasdami. Va toks turėtų būti žmogaus gyvenimas. Tokios pamokos. Tai vaikai mus išmoko besąlyginės meilės. Sakoma, kad mamos ir vaiko santykiai būna tokie kaip panašiai santykiai su Dievo žmogaus. Mama besąlygiškai vaikui viską duoda. O tokius santykius mes turėtume užmėgti su Viešpačiu. Tačiau mes besąlygiškai duodam kažkur iki metų. Paskui, kai vaikas jau atsiranda, paauga kažkiek, atsiranda norai, egoizmas pradėkštis, mes jau jį baram, šaukiam, gainėm. Tai va, turėtumėm taip vaiką išugdyti, jeigu mes geri būtumėm, kad jis tokie santykiai pasiliktų visą gyvenimą. Kaip būna mėnesių, 2-3 metukų, taip turėtų pasilikti santykiai su tuo vaiku. Kad ir man 80, mano dukrai 60, labai artimi. Tai yra siela, laiškiai jau bendraujame sielomis. Ta prasme, gal būti, nebūti, bet jaučiu, kad man tas žmogus brangus. Tai nereiškia, kad išvariau ir nebeskambinu, neberašau. Ne, kad tai būtų labai artima. Visa meilė pasirodo vaikų ir tėvų užmokestis, kai vaikai išeina. Ar jie rašo, žinutė, ar jie skambina, ar jie atvažiuoja svečius, ar jie sveikina mus, ar jie prisimena, ar padeda, ar klausia, kaip sekasi, ar jie išgyvena. Va tada ateina užmokestis, tas tikras, galima matyti. Ką aš užsidirbau. Bet jeigu mes įdėjome nuo pat mažumės, tai jūs tikrai gausite patį didžiausią užmokestį. Jeigu turite savo tėvus, tai sveikinite juos. Kai jūsų gimtadienis reikia ne savo švęsti, važiuoti tėvus pasveikinti. Jūsų dėka mes atėjome į tą pasaulį. Jų dėka atėjome į tą pasaulį.
Reiškia, manukų gimtadienis reikia važiuoti tėvus sveikinti. Nu, ne savo vaikus, o tėvus. Jie paleido, atėjome į tą pasaulį. Tai visada prisiminkit mamos tėdės gimimo dieną. Pasveikinkit. Pasveikinkit, kai tėvai susitokė. Va, tėvams bus didžiausias džiaugsmas. Prisiminkite mamos dieną, tėvo dieną. Tėvai bus laimingi. Va, tėvai išėjo, reikia už tėvus melstis. Melstis. Jiems jie tai gaus tą dvasinę energiją, jiems tai bus geriau. Va, tokie santykiai. Gal turite klausimų? Ar norite, kad mes paklausite? Kas ketvirtas žurnalas išėmė, jūs gausite įvairiausių patarimų. Kas liečia sveikatą, santykius, vaikus, viską. Aš esu išleidęs dvi knygas, dabar rašau trečią, kaip sukurti šeimą, paskui ketvirtą, kaip reikia gyventi šeimoje. Tai galite irgi pasižiūrėti. Visada galite užsukti pas mane Vilniuje į paskaitas Trinapolio 9A. Kiekvieną sekmadienį aš ten skaitau paskaitas, jeigu tik neišvykęs kažkur tai, į kokią kelionę. Jeigu kažkur iš kažkokio rajono esate, tai aš kiekvieną dieną kažkur keliauju. Apkeliauju visus rajonus ir praktiškai visą pasaulį skambiu, kažkur kitą šalį skaityti paskaitų, konsultuoti. Tai va, galite apie mane pasiskaityti ir jeigu jums kažko reikia pagalbos, tai galite ateiti, galim pasikalbėti. Labai ačiū, kad jūs atėjote, aš linkiu jums tik tai laimės, tik tai sutarimo. Reiškia, pamatyti ir pastebėti tą žmogų artimą, kuris yra šalia. Žmogus esantis šalia, jis yra pats didžiausias mokytojas, pats didžiausias draugas. Reikia tik pamatyti, kad jis taptų didžiausiu draugu, reikia jam kažką duoti. Mes pirmi turim pradėti globoti. Mes. Niekada nelaukite kažkas jums duoti. Jūs duokite. Duokite kiekvienam žmogui ir visas pasaulis bus jūsų. Jūs būsite saugus. Va kaip reikia gyventi. Mes prie vienintelės sąlygos galime būti laimingi, kai kažką padarome laimingą. Ir mes turim tik tai duoti, neimti. Tai išlinkiu jums, kad jūs duotumėte tai, ką turite širdyje. Ačiū jums. Būkite laimingi. Ačiū labai. Ne, nereikia plėti. Aš nemėgstu tų garbių visokių šlovių žodžių. Paprasčiau viskas. Ačiū labai.